žmonės mano dienos. 2/4 blokas, čia nebūsi vienas. Mano kiemas, jis niekada netuščias. Vakarai tarp savų veidų vieta ratukas. Mano kraštas, mano žmonės, mano dienos. 2/4 blokas, čia nebūsi vienas. Mano kiemas, jis niekada netuščias. Vakarai tarp savų veidų vieta ratukas. Šitas kraštas yra šventas, čia vyksta mūsų šventės. Kai prilekia bernai, tai lydos mergaitės. Palydos nereikia, viskas čia tikra. Nebijom likimo, einame per myglą. Čia kad ir kas bebūtų, visi supranta puikiai. Problemos įspręstos, antrame koba. Nėra taip sudėtinga, kaip susirasti vieną draugą, kuris būtų kartu, kai šimtas eis prieš tave patį. Mano kraštas, mano žmonės, mano dienos. 2/4 blokas, čia nebūsi vienas.